Welcome, my name is Murat Günaydın. I am one of the owners of the Ebru company. My father and mother, they started the company with classic oriental carpets. And in the last 15 years, we have a development in designing and styling in the hand-knotted classical carpet. Dubingiai is our partner in Lithuania, so we would like to show you the differences which have occurred in the last 15 years. So we start with the real classic oriental Persian carpet. Like for example, this carpet which is hanging here is what we were selling and still selling for the last 30-40 years. What we have seen is that the connection with the interior and the design branch is getting more closer, which means color and designing is getting more and more important. That's why we have to change some designs and some colors within the patterns. This we have done only together with you. In about 15 years ago, sorry. So I think all of you have seen similar or carpets like this in the last many years. So about 15 years ago, we have started production in Afghanistan, which is called the Ziegler. If you see the Ziegler, it is made by hand-spun wool, and the colors are more down. So there are less colors which are coming up in the interior. We have about 4 or 5 pieces here to show you some differences about the color. The designs are more bigger, so it fits more easy in the interior. Yeah. Persiškų, rytietiškų kilimų ir pradžioje savo asortimente turėjo tikrus rytietiškus kilimus. Tačiau rinka diktuoja kitą ir ne visur interjeruose tinka rytietiški kilimai, todėl buvo ieškota kilimų, kurie tiktų šiuolaikiniams interjerams. Tiek dizaino prasme, tiek spalvų prasme, atspalvių prasme. Kaip jis minėjo, prieš 15 metų jie pradėjo, ne tik jie, aišku, ir daugiau tame biznėje dirbančių žmonių Ziegler tipo kilimus, kurie yra, be abejo, visos idėjos yra imtos iš rytietiškų kilimų segmento, tačiau raštai yra adaptuoti prie šiuolaikinių poreikių. Jūs nematysite čia griežtai fiksuoto medaliono viduryje arba kampuose akcentuotų raštų. Tiesiog tai yra kilimai šiek tiek kitos stilistikos, bet rišimo būdas, kokybės prasme, tai yra būtent rytietiški rankų darbo kilimai, rištiniai. Please. Yes, we have to open a couple carpets. Yes. Gintai. Kur gintas? Tai čia vienas iš tų kilimų yra čia. Spalvinė prasme gali būti įvairus, būdingas sendinimo efektas. The sizes we open are all 3x4. The bigger the size, the more beautiful the carpet, of course. Kuo didesnis kilimas, tuo jisai atrodo efektingiau. Please, a little bit. Yeah. Yes. If you see the irregularity of the colors, you can see it's a hand-spun material. When it's machine spun, the color going to be plain, you're not going to see the differences. But because this hand spun technique, you see the nice natural effect actually. Kaip ir minėjau, technika yra ta pati, būtent vilno susukimas yra rankomis, ne mašinomis, tai duoda ypatingai efektą pereinamume spalvų. Each of these carpets is hand knotted. The minimum production time per carpet. Kaip galit pavaikščioti, jeigu norit aplinkui, iš visų pusės įdomiau atrodo. Šita stilistika labai populiari paskutiniu metu, todėl kad jisai nėra labai tankaus rašto ir tai yra taip pat tos detalės kaip ir iš rytietiškų kilimų, tačiau jos yra išdidintos ir sudėliota būtent šitą. Because it's a hand-knotted product with natural materials, you're going to see every side of the carpet has a different look. It's just like a human being. From each side, you get a different picture of the carpet. Iš kiekvienos pusės kilimas atrodo kitaip. Jeigu jūs iš vienos pusės žiūrėsit, jis gali būti ryškesnis, iš kitos pusės
šviesesnis. Šiaip dar galiu paminėti, kad naudojama aukščiausios kokybės vilna. Paprastai vilna aukščiausios kokybės būna ta, kur yra, kai avis auginamos, ganosi labai aukštai kalnuose, kur yra didelis temperatūrų skirtumas dienos ir nakties, vasaros ir žiemos. Tokiu atveju vilnos kokybė yra pati gražiausia, ji turi tokį blizgesį, nes tiesiog ta vilna turi tokį nenusakomą blizgesį, galbūt ne kaip šilko, bet jinai yra labai graži. Čia šitiem kilimam yra naudojama būtent aukščiausios kokybės vilna. This is a very famous design which is called the elephant feet. Normally the designs are much more smaller and much more busy. What we have done within this is enlarge the design so the carpet becomes more down in your interior actually. Čia dar kartą reikia pažymėti, kad tai yra rytietiški kilimai, tačiau adaptuoti prie šiuolaikinių poreikių. Šiaip dizainas paimtas tos detalės iš tipiškai persiško kilimo, tačiau jos yra išdidintos, jis ne toks tankus tas raštas ir būtent tiesiog. Nes kartais pirkėjai tiesiog klausia ar klientai, kad kodėl tokia aukšta kaina, nes tai nėra tikras persiškas kilimas ir ta prasme, tai mes aiškinam, kad tai yra kaip ir tikras persiškas kilimas, tačiau tiek senieji rišėjai, senieji raštai, jie riša iš paveiksliuko, iš rašto, tu gali perkelti, ką nori, technika yra ta pati, darbo imnumo yra tiek pat ir netgi daugiau. Šešėliavimą padaryti, pavyzdžiui, čia yra labai sunku. Daugelis teigia, kad šitokius Ziglerio tipo kilimus yra rišama tik iš natūraliai dažytos vilnos. Mes šiek tiek abejojame šiais laikais tikrai, bet skaitoma, kad kai vilna yra dažoma natūraliai, tai yra siūlai mirkomi atskiruose augalų ištraukose, jie vis tiek yra kitokie negu chemiškai. Čia šiek tiek turim ir kitos stilistikos, tiesiog jie gali būti labai įvairių raštų. Ten, pavyzdžiui, turim Kaukazo gentim būdingo rašto stilistiką, kurie vadinasi kazak arba širvan. Čia yra otoman tipo. Dar jisai minėjo tokį dalyką, kad visi šie kilimai yra rišami, duodami žmonėm, seniem rišėjam, Afganistane, Pakistane, kurie tai daro namuose. Po to kilimai yra surenkami, jie yra tada paruošiami, kaip pasakyti, galutiniam vaizdui. Jie yra plaunami, jie yra paviršius galbūt yra nupjaunamas ar nuskutamas, pagal tai koks kilimas. Jie yra išplaunami, dedami ant rėmų. Šitie dauguma džiovinami natūralioj saulėj, kad jie įgytų spalvos tvirtumą ir kad atsirastų natūralus tas vadinamas blukimo efektas. Apdirbami kraštai, žodžiu, jie pateikiami tada galutiniam vartotojui, tai yra labai didelis darbas. Here's a typical example of a Caucasian design. We call it shirvan. We have different quality possibilities within this, the shirvan and the kazakh. Designs are more geometrical, and again hand-spun wool is used, as you can see in the colors. Tai yra tos pačios kokybės, tačiau tai yra daugiau rytietiškas gentinis kilimas, Kaukazo tų genčių perkeltas į šitą, sakykime, į šitą produktą. Jeigu kalbėt apie šitos raštus, tai yra daugiau kaip ir sukurta, sakykime, kilimų biznierių, kurie žinojo, ko reikia rinkai. Čia buvo viskas prasidėjo nuo Amerikos biznierių žmonių, kurie užsiėmė rankų darbo kilimų biznių. Ir jie jau padiktavo kaip ir spalvas, raštus, sugalvojo kartu su rišėjais, kaip adaptuoti būtent tą rytiečišką motyvą į šitą tipą. Tai va tokie yra Ziegler. Bet yra čia kitas variantas, kur jau daugiau akcentuotas Kaukazo tų genčių raštas, perkeltas tiesiog į tą kokybę ir jisai jau yra mažiau, sakykime, įsikišta šiuolaikinio poreikio. As ecology and durability become more important in society, wages of the knotting of the carpets have
risen the last sure 10 years. We have started collecting old carpets in Persia. These carpets all are used in the houses, and we buy them back, we repair them, we undye them, and we redye them. We call it the vintage collection. Dabar, žodžiu, kokį 10 metų šita stilistika buvo labai populiari. Po tam tikro laiko rinkoje nusibosta, vėl ieškoma kažkokių naujovių. Išplaukiant iš to, kad ekologiškumo idėja yra visame pasaulyje labai svarbi, kad perdirbti produktai taip pat yra gan populiarūs. Vienas turbūt dizaineris sugalvojo ir įnešė į rinką taip pat didelį perversmą, būtent su šitais vintažiniais kilimais. Jis turėjo labai didelę kolekciją senų persiškų kilimų, kurie gulėjo jo sandėlyje, ir jis tiesiog galvojo, kaip tuos kilimus prikelti naujam gyvenimui. Ir buvo sugalvota, kad tie kilimai buvo, sakykime, nuplyšusiais kraštais arba kai kurios detalės buvo sveikos. Jis sugalvojo, kad galima geras kilimų detalės iškarpyti, aišku, išplauti, nudažyti ir sudėlioti į vientisą produktą. Tada, do we have patchwork? Yeah, we have one patchwork. Tada pirmieji tos stilistikos patchworko tipo kilimai. Tai yra seni rankų darbo rištiniai kilimai, kurie gali būti siekti netgi, kaip sako, ir iki 100 metų senumo kažkur gulėję, nugulę ir sukurti į naują produktą, viskas rankų darbo. Aišku, jie yra visi atnaujinti, perdažyti, sudėlioti ir taip toliau. Šitą idėją toliau pasigavo kiti ir vystėsi toliau. Muratas daugiau tai vysto su persiškais kilimais. Tai vat jis dabar tą ir pasakojo, kad vedant šitos, kad kuo mažiau galbūt gaminti, surišimų taip pat jau yra ten problema, ryšėjų yra kuo toliau vis mažiau, jauni žmonės nebenori rišti, šiek tiek pragyvenimo lygis ten taip pat kyla, kainos labai paskutiniais dešimtmečiais išaugo, ta prasme, ką jie moka rišėjam už darbą. Ir matomai ieškodami alternatyvos, tiesiog kūrėjai sugalvojo šitą būdą. Jis pirmiausia buvo eksponuotas Amerikoje, inovacinių produktų kažkokioj parodoj. Toliau buvo pasigavo turbūt italų, ta prasme, dizaineriai. Ir po to, aš kiek žinau, tai buvo bendras pristatymas Moroso Diesel baldų kolekcijos ten jungtinės. Ir tie kilimai pirmą kartą ten buvo eksponuoti, kur paskui jau išėjo į plačią rinką. Ir dabar, sakykime, jie nuo 2009 metų kol kas iš mados neišeina. Visur parodose, nežinau, jūs turbūt lankotės ir baldų parodose, turbūt daug kur matot, kad eksponuojami yra stenduose, nes jie labai tinka prie turbūt klasikinio interjero, ar ten, nežinau, labai daug loftos įmas kloja ir taip toliau. Tai vat, now please tell a little bit how you create this yes, fashion. Tai vat, ten jūs matote kilimus, kurių buvo turkų dizainerio sujungti iš gabalų. Čia yra šiek tiek kitas produktas. So these are all original Persian carpets. These are all at least 20-30 years old. We have a basic collection of gray, natural and the original color. So the original color is the color which the carpet was originally. We just vintage it. Besides this, 2 colors or 3 colors a year, we bring the new fashionable colors. So it's changing every year. The position of vintage in the market has grown enormously, and it has a very good position in the market. So we believe in this product for the coming 20 years. We have developed a Kirman vintage, which I'm going to show you as well. This is the biggest production house in Iran. It's called Kirman. It's actually an area where the... Dabar taip, šitie kilimai yra seni. How old these carpets are? These are all 60 years and older. These are Kirman carpets. Kirman 100 years ago was the biggest production area in Iran, and they were focused on the French style, the more Aubusson style. And what we have seen in the last 10 years doing the vintage is that the Kirman carpets come out the most best,
the most luxurious, and design-wise, they have the most nice designs. Žodžiu taip, pirmieji, kaip minėjau, atsirado patchworkai, toliau nueita toliau. Ne visiems galbūt tinka iš gabalų suimti kilimai. Jie čia superka senus persiškus kilimus, kaip minėjo, jie gali būti 60 metų senumo ir senesni. Tiesiog bandė, sendino, plovė, dažė ir matė, kad senasis kirman dizainas labiausiai tinka šitai stilistikai. Ir būtent nes jis pilnai dalyvauja kuriant su ryšiais, su rytų žmonėmis, sakykime, tuos produktus. Ir jisai, būtent tai yra vintažiniai persiški kilimai, žodžiu, sukurti į tokį produktą. Geriausia matosi stovint ant jo, tada matosi raštas šiek tiek ir netgi apversim kitą pusę parodyti, jo identiškas visiškai. Nes jūs žiūrite iš šono, o per kilimą vaikščiot reikia žiūrėti. Čia buvęs labai tankaus mazgo kilimas, nes kitoj pusėje raštas labai gražiai matosi. Ir galite įsivaizduoti, koks jisai buvo paviršiuje. Taip. So this is the original color? Čia buvo originali spalva. Raudona su mėlynu, taip. So as you see, we have done a lot of reparation. We have a lot of work to finish the carpet in this way. Besides the vintage, there are other developments, of course. I have to tell one more thing about the Kirman vintage. As the carpets are existing carpets, we are bounded with sizes. We cannot get them in all sizes. Usually they are being made in 3 by 4 meters. 250 by 350 is also a possibility, but the percentage which we get is much less. Every day our team is collecting these carpets from the people in Iran to finish it. So we are building the stock position for the coming years. These are combinations of classic and modern designs. We apply wool, silk and viscose for these collections. Toliau sekant, ko reikia rinkai, čia tolimesnis žingsnis, ką iš dabar naujausia vystė. Tai pirmiausia atsirado tokio tipo kilimai, kur irgi rytietiškas akcentus sudėliojo į vienspalvį kilimą, ta prasme, kad nes taip pat buvo poreikis, ne visi nori daug vienspalvių. Jie vadinasi avangardai, jie yra gali būti. We can show this one. So initially we have launched this collection in 2006, which was a clear mix of a classic design in combination with a modern design. And it was a very big hit actually. On this collection we have developed new collections like this one. This is a new sequence of the same collection. Pirmą avangardų kolekciją jie sukūrė 2006 metais, šita dabar yra nauja. Vienu metu jos didelis dėmesys jam buvo, paskui visada atsibosta rinkai, taip ir kritimas, dabar naujai jie sukūrė spalvas. After the avant-garde collection, we have started the Renaissance collection, which is a clear fusion in modern and antique colors. Čia yra naujausia Renaissance kolekcija, kuri dabar yra pati naujausia kolekcija ir... Sorry, please. Visiems labai įdomu, kiek kainuoja, galim pasakyti. Nėra taip brangiai, pagal rankų darbą 2780 eurai. Bet reikia pratintis, tai bus... Rankų darbo, rištinis kilimas, prasme, rištas. In what country this? This is hand-knotted in India. This specific carpet is made of not hand-spun wool, but machine-spun wool. And we're going to show you the difference with the hand-spun wool in a minute. Dabar jie taip pat yra labai skirtingi ir mes turime skirtingų kainų, kartais pirmojų žvilgsnių negali suprasti, kodėl toks kainų skirtumas. Pirmiausia, tai gali būti vilna su šilku, vilna su viskozė. Gali būti rankomis sukta vilna, ar kaip handspun, o gali būti mašinomis. Ta prasme, viskas čia susideda į kainą, ta prasme, priklausomai nuo šitų suktuvų.
Irgi jūs matot dabar šviesiausią pusę, o jeigu ateitumėt, čia būtų tamsiausia, jinai dar kitaip atrodo, dar originaliau. Galit praeiti traukinuką, jeigu norit atsivaikščioti. Tikrai fainai atrodo ir iš kitos pusės. Šitą kolekciją atstovauja ir šitas mėlynas didelis kilimas. Some words about this. In this carpet, you can clearly see we have taken out the wool, the background of the carpet, which gives a special effect to the carpet. So we call it actually oxidizing. We take out the wool by using some chemicals. Kad išgauti tą efektą ir relijefiškumą, jie oksiduoja ir nuima dalį vilnos nuo paviršiaus. Ir ta prasme, tai yra tokia speciali gamybos technika, jovė, kokybė. Here is one piece which is made completely from viscose. Medžiagiškumo prasme gali būti viskozė su vilna maišoma, kaip minėjau, šilka su vilna, šiuo atveju yra 100% viskozė. Taip. After we have launched these collections, we have seen there is a big demand for this kind of Renaissance design, so we have moved up with the quality and with the materials, and we've started to make it with hand-spun wool. If you look again, the effect you see in this carpet, this is viscose with wool. Čia yra viskozė su vilna. Kad biškį tamsesnė pusė, kartais pamatyti. It is the best quality which is available today. This is silk with wool, and again here you see the difference in height, which is done by clipping, not by oxidizing. Pats brangiausias kilimas, Gintai, kiek jis kainuoja? 10,339. 10,000 eurų, tai yra vilnas šilkų, reljefiškumas padarytas rankomis išpjaustant ir pažeminant vilnos dalį. Tikrai tankus, labai stabilus ir geriausia matosi kaip švietimas pro langą. Mes kaip buvom pakabinti. It is about 8-month production time for this carpet only. We have stock position in these qualities and we can make special sizes.